tai dėl moterų, tai jums yra žinoma, mūsų šiandienos posėdžio koalicijos tarybos. Tai pirmas klausimas buvo dėl žemės reformos išbaigimo, buvo aptarti du įstatymai, vienas vyriausybinis projektas, kad leis kompensuoti iš miesto negražintiną žemę miškais, šiandien bus pateikimas ir bus antradienį pateikimas dar pailginti terminą apsispręsti dėl būdų kompensavimo miestuose. Vienam ir kitam atveju tai liečia miestų žemę negražintų, žinote, kad procentas yra menkas, miestuose daug žemė negražinta. Ir buvo pasiūlymas iš mūsų partijos, jau naujas pasiūlymas, kadangi jau prieš metus miesto savivaldybė, sostinės savivaldybė parašė atitinkamą laišką vyriausybei, kad iškeldint sėklininkystės instituto iš tokių vokės, tai yra 300 hektarų žemės, ir suprojektuot sklypus kompensavimui už negražintą žemę. Tokius sklypų galima tokiuose plotuose suprojektuot 3000. Ir mes sutaupysim apie 300 milijonų biudžeto lėšų, kadangi jūs žinote, pagal kitus įstatymus numatyta yra kompensavimas numatytas dėl negražintinų žemų miestuose ir reikės pagal skirtingus paskaičiavimus iki 300 milijonų litų. Kitas klausimas buvo skirtas tarptautinių mažumų įstatymui, buvo jau trečią kartą sutarta, kad bus darytas svarstymas Narkevičiaus projekto ir bus darytas priėmimas Seime. Manau, kad trečias kartas nemelos ir įstatymas bus priimtas. Kartuoju, tai yra Narkevičiaus projektas, žodis po žodžio surašytas įstatymą, kuris veikia iki 2010 metų. Apie politinį partijų sutarimą dėl gynybos ir užsienio politikos komentavo jau Gediminas Kirkilas ir nutarėm, kad kitą posėdį pirmininkausiu pirmą kartą ir kitą savaitę įvyks kitas. Jeigu man klausimai, tai prašau, kadangi eisiu žmonės parės laikyti. Ar jūs turėjote kitokią nuomonę, kad sudarė koaliciją dėl prezidentės, ką tai mes labai trumpai diskutavom šitą klausimą, gal nespėjo prezidentė atsakyti, tai bus pakartotume kreipimasis ir lauksim kitą savaitę atsakymą. Ką darysite su ekspertų išvadomis dėl referendumo dėl žemės, draudimų parduoti žemės? Pagal referendumo įstatymą mes ekspertų išvados yra rekomendacinio pobūdžio ir dėl turinio vyks diskusijos, kada vyks referendumas nuomonėm už ir nuomonėm prieš. Tai tiek ir vyriausybės pozicija, tiek ekspertų išvados jos bus naudojamos apsisprendžiant, kaip balsuoti dėl referendumo. Dėl datos paskelbimo referendumo labai aiškiai numato įstatymai, kad Seimas turi apsispręsti. Taigi Seime bus svarstoma ar 25 arba birželio mėnesį. Tai manau, kad antradienį tas sprendimas bus. Tai ekspertų išvados nestabdo referendumo paskelbimą. Bet galutinį sprendimą priimsite balsuodami salėje, štai situacija. Taip, galutinį sprendimą dėl datos priima Seimas. Dėl datos, pabrėžiu, ekspertai pasisakė dėl turinio. Tai dėl turinio tai bus papildoma informacija Lietuvos Respublikos piliečiams, kurie balsuos referendumą. Bet tai, kad referendumas antikonstitucinis, valdžia išlaimina siūlo, tai kaip čia dabar išėjo paradoksaliai? Tokia yra mūsų teisinė bazė, mes kaip Seimas neturime kito kelio, kaip paskelbti referendumą. Jeigu patvirtinti referendumo datą, piliečiai surinko parašus ir mes turime gerbti tautos valią. Viskas darbinė tvarka, kai komitetai pasvarstys, tas projektas bus teiktas Seimo posėdžių salėje ir Seimo nariai balsuos. Viena paklausti dėl to gynybos sustarimo rengiamo naujo. Kada jūsų požiūriu galėtų pasiekti 2 procentai nuo BVP išlaidos gynybai Lietuvoje? Kada yra būtų reali data? Aš manau, kad mes partijos diskutuosime prieš pasirašant, bet tai tikrai nerealu per metus ar dviejus metus pasiekti 2%. Bet nuoseklus kėlimas, nuoseklus didinimas jis turi būti ir mes turime parodyti, kad ir mes kaip Lietuva skiriame krašto apsaugai
papildomą dėmesį, įvertindami savo finansinės galimybės. O tai ar tekste dabar yra tas skaičius, kad 15 metais 2% nuo komisijos? Mes tikrai dar nematėme teksto, tekstas bus pateiktas kitą savaitę, tada konkrečiai diskutuosime. Pirmininkai, manot, ar prezidentė iš antrą kartą jau suteiks informaciją, iš kur, nu, mes dėl mes iš šešėlį suparėtume? Nenoriu komentuoti, palauksime dar savaitę. Bet konkrečiai jūs nežinojama, prezidentas, jį taip pasakė, nuomonių krašto gynybos klausimų, tai kiek jūs kantrybos turite? Aš kantrybės turiu daug, bet yra įstatymai, yra konstitucijoje apibrėžta, kada susirenka taryba, kokios jo funkcijos, kada jo sprendimai yra kam privalomi, kokiu atveju galutinius sprendimus priima Seimas. Tai mūsų konstitucijoje ir įstatymuose labai aiškiai viskas yra surašyta. Jeigu prezidentė nemato to poreikio sukviesti, tai reiškia, šalyje yra padėtis rami. Jeigu šalyje padėtis nėra rami, jinai privalo tą padaryti. Tai čia klausimas labai aiškiai. Vakar premjeras sakė, kad biudžetas gali negauti 600 milijonų litų dėl situacijos su Rusija ir Ukraina. Kaip galvojate, jeigu biudžetas bus minusinis, iš ko mes grąžinsime pensijas kompensuosim? Nes buvo planas grąžinti iš ekonomikos augimo. Įsipareigojimas 2014 metais pradėti pensijų gražinimą išlieka ir jos bus pradėtos gražinti. Kaip Seimas priims įstatymą. Čia visiškai nesusiję. Bet jeigu nebus pinigų? 14 metais pinigų yra ir jie bus pradėti gražinti. Ačiū labai.